Sveiki. Šiandien gyvai iš studijos laidoje svečiuojasi Ana, tarologė. Sveiki. Jau ne pirmą kartą mūsų laidoje. Taip, man labai malonu, kad visi mes susitinkam. Taip, tikrai labai smagu. Ir šis kartas yra ypatingas. Taip, mes švenčiam jau atėjusius gyvatės metus pagal rytų tradiciją. Ir todėl Giedrė nusprendė, kad kodėlgi nepadaryti kortų traukimo, ne? Taip, nes taroskopas praeitą kartą, kurį darėme, buvo žiūrimiausias iš tikrųjų video mūsų YouTube kanale. Kas nematėte, prašom, dar jis yra ir bus ilgai, tai galite pasižiūrėti. O šiandien mes darysime, irgi trauksim kortas, kaip jau matau, nebe taro kortos. Tai teisingai pastebėjai, tikrai nebe taro kortos ir, ką aš ir pradėsiu pasakoti. Taip. Kodėl aplamai aš pasirinkau biškį kitokį formatą, ne taroskopą, tai yra taroskopas, kortų traukimas, bet su kitomis kortomis, nes to ir parodysim visą procesą, kaip reikia traukti, kaip reikia maišyti tas kortas. Ir Giedrė šiandien debutuoja kaip pašnekovų interviu ėmėja, kalbintoja. Ir pagalvoju, kad labai būtų smagu, kad jinai prisijungtų ir prie kortų traukimo. Taigi šiandien iš jos rankų jūs gausite savo pranašystės, mėlyjeji. Ir vis tik, kodėlgi tos kortos, jos yra neįprastos, jos yra netgi kitokios formos, jos yra apvalios ir vadinasi arbatų lapelių ateities pranašystės kortos. Kaip jas atsirado ir kodėl šiandien aš pasirinkau būtent šitą įrankį? Todėl, kad gyvatė galbūt rytų kultūroje yra labai garbinamas gyvūnas. O vakarų tradicijoje surištas su sveikata. Ir galbūt būtų įdomu mūsų žiūrovams sužinoti, kad sveikatos puoselėjimas kinų tradicijoje turi labai ilgas gilias šaknis. Sveikata visada visi rūpindavosi, bet tradicija padaryti, kaip tą padaryti, kokiom priemonėm, buvo sudėliota, susisteminta būtent Kinijoje. Ir arbata buvo gydomasis eleksyras, kuris atsirado gan netikėtai ir nustebsite tikrai kada. Pagal mitų tai buvo Šeng Nung imperatoriaus laikais, tai buvo 2737 metais jis pradėjo savo valdymą prieš mūsų erą. Taigi beveik 3000 mečius prieš mūsų erą jis jau išrado tokį gėrimą kaip arbata. Ir arbata buvo ilgą laiką, jinai buvo vartojama vien kaip vaistas. Kas įdomu, kad buvo gydoma ne vien peršalimai, kaip pas mus dabar madinga, ne? Tai jeigu ką, tai arbatos, tokios ar ne tokios. Bet ten buvo tikslingai naudojama būtent mūsų supratimo klasikinė arbata, klasikiniai lapeliai, užvirinami ir toks gėrimas buvo naudojamas peršalimo simptomams gydyti, net tiesą sakant, alkoholizmui. Galima pažiūrėti? Žinoma, prašom. Ir galiausiai medicina buvo žinių rankose. Tai tik tai tam tikras žmonių ratas galėjo prieiti prie žmogaus sveikatos ir gyvybės gelbėjimo. Žinojo paslaptis, žinojo receptus ir labai saugojo. Ir žiniai dažniausiai turėjo tokią dar gydomąją galią arba ant gamtinių galių ir nuspėdavo ateitį. Tai yra labai surišti dalykai. Sveikata, rytiečių požiūrių, fizinė sveikata labai susieta su mentalinė, emocinė sveikata, astralinė, jeigu norite. Ir žiniai galvodavo, kad jeigu sergantis žmogus, ligonis, išgers arbatos ir pagal tą arbatos lapelių raštą išdėstymą, jie galėjo nuspėti, ar gyvens, ar mirs.
O aš dabar taip noriu paklausti. Taip. Tai čia labai panašu į kavos tirščių būrimą, ne? Taip, bet su kava jau su sveikata neturi nieko bendro. Tai yra tiesiog mantikos toksai, sakant, irgi pagal simbolius spėjimas ateities. Bet aš kalbu apie pačią pradžią, apie tai, kad galbūt tas būrimas iš kavos tirščių vis tik kažkiek tai yra panašus, arba pradžia būdavo vis tik Kinijai. Arba reiškia, ta prasme, aš irgi galvoju, reiškia, tas kavos tirščių, ar ne, būrimas iš kavos tirščių atėjo gal ir iš būtent šitų arbatos lapelių. Tiesiog iš puodelio, sakykime, rašto, kuris lieka po gėrimo, išgėrimo, žmonės, kurie mato ateitį, ir spėdavo. Nes va čia irgi žiūriu, taip įdomiai, iš karto atrodo, ką čia galima. Bet nesuprasi. Nesuprasi, ką čia reiškia. Jo, ir tai, gerai, tai klausom. Ir jau 6 amžiuje mūsų eros ta tradicija iškeliavo iš Kinijos ribų, atkeliavo į Japoniją ir paplito. Ir 12 amžiuje mūsų eros jau visiškai paplito po pasaulį ir tapo tradicija ne vien spėti apie gyvybę ir mirtį, bet žmonės visada nori žinoti daugiau, ne? Už ką tekėti, už ko netekėti, ar derlingi metai, ar nederlingi, ar priimti įstatymą, ar atmesti, žodžiu, daug įvairių sričių, kurios mums rūpi ir mes norim žinoti iš anksto, kas mūsų laukia ten. Taigi, tradicija, aišku, kad vakaruose jinai nepatapo labai populiari, bet rytų šalyse gan dažnai naudojama ir plačiai naudojama, o į vakarus atvedė tą madą domėtis rytais, rytų kultūra, rytų filosofija. Ir Anglija buvo viena tokių moderniausių tuo laikotarpiu šalių, imperijų, ir jos invazija ir jos įtaka rytuose iki šiol jaučiama. Ir iš ten, iš rytų į būtent Angliją atkeliavo arbatos gėrimo tradicijos, kurios ir iki dabar gyvuoja ir labai paplitusios. Taigi, grįžtam prie mūsų kortų. Ir Reheben yra Anglijos pilietė, kurios tėvas buvo orientalistas. Jisai domėjosi rytų filosofiją ir nuo mažens jinai žinojo ir apie tas gudrybės, kaipgi spėti ateitį iš lapelių, iš arbatų lapelių. Ir su laiku, kadangi čia vis tik metodika yra susieta su simboliais. Kai skaito, pavyzdžiui, kažkas iš tų lapelių, tai jis mato simbolius. Kai Giedrė atvertė, ten buvo nuotrauka tiesiog puodelio, iš kurio, paprastam piliečiui, taip sakant, nieko nesako. Visiškai vienodai šviečia, atsiprašant už tokius žodžius, bet tas tiesa. Bet tas žmogus, kuris jau išmoksta, žino metodiką, supranta simboliką, jam paprasčiau ženkliai sudėlioti visą tą chaosą liktai į kažkokį pranašystę, aišku, pasakyti, kasgi rūpi dabar žmogui. Ir kadangi gėrimas ir mūsų laikai, arbatos gėrimas, tai yra visas procesas, tai Reheben padarė paprasčiau. Jis sukūrė kortas, kurių ir ten pavadino simbolius. Tai jinai piešia, ar ne? Piešia, kitas žmogus piešia, Šuana Alexander, bet jinai delegavo jai tą misiją, jinai nusakė, ką būtent jinai, kaip jinai mato. Reikšmės, taip, kortos yra, jeigu matot, senoviškos atrodo. Senoviškos, bet matot tokios formos, kurios yra tikrai labai neįprasta kaip kortom. Pavyzdžiui, čia koja.
koja ir ką jinai reiškia, ne? Tai, va, tai kai kuriuose yra paaiškinimai dar papildomi. Taip, papildomi žodžiai. Vat, ir gan neblogai atrodo, gal įdomiai, kaipgi reikia burti, ne? Čia 200 kortų ir simbolių, ne? Mes dabar trauksim, jo, esmė tame, kad tas, kuris traukia. Tai žodžiu, aš trauksiu šiandien. Taip, Giedrė, Gerai. visų mūsų 12 ženklų likimai. Ir Parodykim, kad matytų. Pranašystės. Čia reikia dabar viską Jo, čia reikia išmaišyti. išmaišyti, čia reikia kažkaip tai va taip padaryti. Aš nežinau, taip, yra kelios metodikos. Jinai pati, Hebern. Aš pamaišysiu, gerai? Be abejo. Pati Hebern, vat. O jos dar. Ui! Nu, va. Nu, Gerai. čia reikia jau jo surinkti. Pati Hebern siūlo būtent tokiu būdu maišelį. Bet gerai, nieko kartais matau, kad mano kolegos vartoja ir kitą būdą, kur išdėsto tiesiog bet kokią paviršius ir tada traukia spontaniškai vieną ar kitokį. Čia yra įvairių spalvų. Ir jų tikrai labai daug. Va, prilaikau, kad nebekristų. Va, kaip man gerai, dabar jau gerai. Sekasi. Taigi, mes galėsim pradėti. Ar jūs pasiruošę, žiūrovai, sužinoti, kas jūsų laukia? Aš tai labai noriu, nekantrauju. Taip, bet čia tau reikia pagal tą ratuką palaukti biškai, kadangi pačiam gale ženklas yra jo. Taip. Tai Giedrė. Dabar traukiam kortą. Kortą traukiam avino ženklui. Pasiruoškit. Ir tada čia dabar kaip bus? Čia bus visiems metam prognozė? Žiūrėkit, aš galvoju, kad susitarkim taip, kad tai bus pagrindinis įvykis arba kažkas, į ką reikėtų atkreipti metų eigoje. Žodžiu, per visus metus kažkoks svarbiausias. Svarbiausias įvykis arba akcentas arba jūsų ilgesys, kuris galbūt tai tiesiog fortune cards, tai yra fortunos kortos, ne? Tai galbūt tiesiog jums bus viskas gerai ir sėkmė lydės visus metus. Nuoširdžiai to linkiu. Jeigu norėsis detaliau, tai prašom kreipkitės ir užsirašykite konsultacijom, visada maloniai priimsiu ir mes nagrinėsim detaliau. Taip, jau asmeninė, man atrodo, konsultacija tai yra žymiai giliau ir daug įdomiau ir naudingiau. Ir tada aš dar noriu priminti žiūrovams, kad jūs galite, tie, kas žiūri Facebook'e live'ą, komentuoti, klausti ir jeigu turit gal kažką special, net galim truputį irgi pasižiūrėti, kas jums aktualu, nežinau, bet išnaudokit tą laiką, kol yra gyvas pokalbis. Gali dabar aktyviai, užduoti klausimą ir galbūt toj pat, gal jums mes ištrauksim papildomą kortą. O kodėl ne? Aš taip irgi galvoju. Jeigu jūs busite aktyvus, mėlyje žiūrovai, tai visada prašom. Taigi, Giedrė. Tai dabar traukiu avinus. Gerai, aš truputį pamaišau, nežiūriu ir ištraukiu. Parodau pradžiai tau, ar ne? Tada žiūrovam. Ar matosi? Žiūrovai, avinai, jūs, kaip ir sakiau prieš keletą minučių, jūs tiesiog esate tie laimingieji, kurie nusišypso laimę ir didžioji laimė, taip vadinasi jūsų korta. Tai jūs galite tikėtis sėkmės įvairiuose srityse ir be abejo ties to, ko labiausiai troškat, jums nusišypsos sėkmė tikrai. Taip. Pereinam į jautį. Jautis. Jaučiai. Jaučiams. Gerai. Laivas todėl ir fainas. O, jūros arkliukas. Jūros arkliukas ir šeimos reikalai, jeigu aš neklystu, galima, Giedrė? Aha, šeimos reikalai. Taigi jaučiams yra svarbiausia tematika šiais metais susitelkti ties šeimos reikalų. Galbūt jums reikėtų
suorganizuoti galbūt kitą gyvenamąją vietą arba geriau organizuoti esamą arba pagalvoti, kur stos jūsų vaikai arba kur važiuosite atostogauti, bet esmė tame, kad jūs turite visą dėmesį skirti į tai, kaip susivienyti su savo šeimos nariais. Ir kaip žinia, mūsų šeima yra mūsų stiprybė. Tai jums irgi labai palankus metai. Šeimai, jo. Arba jūs gal norit susikurti šeimą, vat irgi susimastykite, galbūt iš esmės gyvatės metai yra labai palankus tuoktis ir meilės reikalams. Vaikams, jeigu... Bet tai atrodo taip įdomiai gyvatė. Nes gyvatė man neatrodo tokia šilta, miela, jaukia. Jinai neatrodo tokia šilta, miela, bet jos esmė yra ta, kad jinai visą laiką atsinaujina. Jinai atsinaujina ir tai yra gyvybės procesas, kuris skatina aplamai visą mūsų gyvenimą ir evoliuciją. Kai išsineria, ne, iš tos odos savo. Dvyniai. Važiuojam toliau. Taip. Angelas, ar ne? Taip, angelas ir dvasinė apsauga. Tai vadinasi, kągi galiu pasveikinti, kad tikrai esate apsaugoti iš viršaus. Visos jėgos jūsų naudai yra naudojamos. Užtat jūs galite, aš sakyčiau taip, jeigu tai būtų mano konsultacijos metu ir tokia korta būtų pasitaikusi, aš pasakyčiau taip, kad jūs galite drąsiau siekti savo svajonių. Nes kartais mes nesiekiam vien dėl to, kad mes bijom, o gal mes ne tam kely, o gal mes, tai vat, dvyniai, jūs esate tame kely, jūs esate apsaugoti, tai drąsiai žiūrėkite į ateitį. Vėžys? Ir turim klausimą, kaip suprantu, o kaip dėl darbo pobūdžio keitimo? Čia klausė, turbūt prieš tai ženklas buvo... Jautis, taip. Ne? Avinai? Aplamai. Čia klausimas aplamai visiems zodiakam ženklam. Ar šitie metai, aš taip suprantu, ar šitie metai yra palankus keisti darbo pobūdį? Žiūrėkite, labai sudėtingas klausimas, todėl, kad kiekvienam yra labai asmeniška. Ir aš vengiu daryti labai tokias bendras prognozes. Taip, galima keisti, bet su tam tikrom sąlygom. Ir reikia labai nagrinėti jūsų situacijos asmeninę. Nes, žiūrėkit, aš pasakysiu, kad jo keiskit laisvai, o jūs įsiversite į kažkokią visiškai neprognozuojamą dalyką ir paskui negausit to, ko tikėjotės galbūt. Taigi, jeigu jūsų sumanimas buvo jau seniai kažką keisti ir jūs ruošėtės tam, jūs nagrinėjote, gyvatė yra labai protingas gyvūnas. Ir jinai mėgsta logiką, jinai mėgsta, kad būtų viskas apsvarstyta. Jinai iš tų, kurie, ne taip lenda, taip sakant, atvirai, ne? Jinai mėgsta analizę. Įvertinti, pasvarstyti galbūt. Ir tik tai, jeigu jūs įsitikinę, kad taip, viskas yra apsvarstyta, iš tikrųjų jūs norite, jūs pasiruošę tam žingsniui. Mes žinom tą vidinę jėgą, kuri jau mumise yra. Ir tik tai tokių atvejų tai būtų palankus laikotarpis. Bet vėlgi, sakyčiau, kad individuali konsultacija visada yra. Aš dar dėl šito klausimo vis tik norėčiau paliesti konkrečiai jaučius, nes buvo prieš tai jautis, ar ne, Seahorse, jeigu pagal šitą kortą, kas tada gautųsi jaučiams dėl darbo keitimo pobūdžio? Dėl darbo keitimo pobūdžio tai reikia tada atsižvelgti į tas sąlygas, kurios patenkins visą šeimą.
Žodžiu, ne tik apie save galvoti. Visiškai. O, Jo, ne jeigu tik turim profesinis šeimos korta, žodžiu, tai jeigu norit keisti darbą, labai įsivertinti. Jo, įsivertinkit, kiek laiko tai atims iš jūsų šeimos biudžeto, sakykime, ir kiek, ir ką atneš naujo, galbūt visiškai ir gerai būtų, galbūt kaip tik dėl šeimos jūs norite pakeisti, galbūt kažkoks ten darželis yra arčiau, ne, ir norite ten būti. Tai tas irgi įmanoma. Gerai, toliau keliaujam. Vėžys. 4. Vėžys. Vėžys. Gerai. Nežiūrėsiu, nes man vis tos spalvotos traukia. Tai gerai, tai traukina. Ne, tai gal būna burtai, tai burtai. Stalas. Stalas, vėžiai. Nu, vat, nepaisant to, kad jūs esate labai toks šeimininis ženklas, jums kaip tik šiais metais patartina susitelkti ties savo karjeros ir darbo perspektyvų. Nes jūsų laukia sunkus darbas iš tikrųjų parašytas, tai visada yra gerai, nes ta korta simbolizuoja, kad tas darbas bus atlygintas. Užtat nebijokite ir jeigu yra toks, taip sakant, tokia dilema, ar man geriau pailsėti, ar imtis papildomą darbą, tai galbūt šiais metais verta pasiimti papildomą. Liūtai. Liūtai. Gerai. Tuo įpusėsim, ar ne? Na, tai. Saulė. Turėtų būti kažkas gero? Jo, liūtas, saulė, čia taip. Žinokit, kažkaip tai tie ugnies ženklam, ne, avinui, liūtui, labai tokios ugningos kortos ir energingos kortos, nes saulė yra visų gėrybių šaltinis mūsų visatoje. Happiness. Džiaugsmas, laimė ir aplamai gerbuvė. Tai liūtai sveikinu, tiesiog nuostabi prognozė. Vėlgi galite jaustis karaliais, kaip ir jūs mėgstat vadovauti, bet liūtai visada klausykite savo širdies, nes jinai yra ta spinduliuojanti energija. Toliau. Taip, toliau yra mergelė. Mergelės. O, žinau mergelę. Vieną. Ir ne vieną. Ir ne vieną, ir aš žinau, pažįstu. Nu, ir kas čia vėliai? Mergelės. Nu, jūs mėgstat vėlgi daryti labai viską kruopščiai, apsvarstyti. Tai gyvatės metai bus jums labai palankus, ta prasme, kad jūsų visas tas triusas apsimokės. Jūs gausite realiai tiesioginę naudą. Taigi tiesiog būkite savimi, mergelės, irgi labai graži prognozė. Gerai. Po mergelių eina svarstyklės. Svarstyklės. Kitų kaip greitai čia. Nu dar ne, dar yra biški. Šiek tiek. O, svarstyklės. Toks egzotinis. Jūs su kažkuom tai reconciliation, susivieninti su tais, su kuriais jau buvote kažkadaise, turėjote santykių galbūt. Aš visi labai nemėgsta, kai sakyti, čia mano eksas grįž. Galimai, žinokit, galimai ir taip atsitiks, visko gali būti, žiūrėti reikia vėlgi jūsų asmeninę situaciją. Bet iš esmės taip, jūs galite bandyti grįžti į tam tikrą praeitį ir pabandyti ištaisyti galbūt kažkokias klaidas arba kažką dar pagerinti, arba su tais žmonėms, su kuriais seniau bendrauja, tai atkreipkite į juos dėmesį, galbūt jie turės jums gerų patarimų ar dar kažką tai. Tokia truputį apie praeitį, ne iš praeities kažkokie. Ne visiems į ateitį. Ateities ir praeities šiaip tai iš esmės nėra. Yra tik šiandien ir dabar. Ne, aplamai laikas nėra matuojamas nei ateitim, nei praeitim. Oi, kaip įdomu. Mano Taro klubo saviem masterclassas galėtų būti vėlgi apie laiką ir apie jo suvokimą.
Tai va šitas Taip. irgi labai įdomu, nes mes prisirišam visada prie kas buvo, ne, tai kas čia. Apskritai, tai Jo. kiek atrodo iš praeities įvykiai turi ir tą tokią kartais lemiamą Be abejo, turi, bet sprendimų priėmime ar dar kažkokia patirtis, tą visą, ką išgyvenom, tai negali atsiriboti, ar ne? Tai be abejo, mes negalime atsiriboti, bet iš esmės laikas nėra linijinis, taip sakant, nėra vientisa linija. Jisai yra visur ir visada. Erdvinis. Jis yra visur ir visada. Gerai. Puikiai. Kitą kartą galėsim šitą gal temą arba vakaro klube. Žiūrovai, pasisakykite, ar jums įdomu. Toliau buvo svarstyklės. Skorpionai. Čia rimtas. Čia stiprus. Giedrė, pasistengiau. Pamokaluosiu. Gerai. Taip. O, tu, happiness. Nu, klausykite. Žiūrėk, kitas spalvas. Taip, kitas spalva pagaliausiai. Aš nežinau, ar čia verta kažką tai interpretuoti. Laimė yra laimė. Ir kiekvienam, žinoma, yra skirtingas suvokimas, kas yra laimė, kas susieta su jo asmeninė laimė, bet vėlgi, skorpionai gali tikėtis sėkmės ir laimės galbūt aplamai visus metus. Puiku. Nu ir šauliai. Giedrė. Jo, kaip čia įdomu. Kasgi tų šaulių čia laukia? Na, va tai ir pasakyk. Aš pasiruošus. O, skamba neblogai. Nu, man atrodo, kad tavo atveju skamba nuostabiai. Pasiruošus. Rankos paspaudimas. Tai visada sakoma, kad visas pasaulis yra 5 rankų paspaudimo atstumo. Ne? Visi tavo tikslai yra 5 rankų paspaudimo atstumo. Tai reiškia, kad žmonės ir pažintis su žmonėm vaidino pagrindinę rolę mūsų gyvenime iš tikrųjų. Tik tai per pažintis, per kitus žmonės mes pajunčiam pilnatvę gyvenimo prasme. Taigi šaulių laukia šaulių, naujos pažintis, naujos galimybės su tuo susijęta. Kas su tuo yra susijęta, tai gali būti ir asmeninio pobūdžio, ir verslo, sakykime, idėjų kūrime, nauji partneriai, naujos asmenybės keliaus į jūsų gyvenimą ir atneš tikrai naujovių, kurios bus labai palankios. Super. Ožiaragiai. Prašykit man visi, kurie norit susipažinti, ar kažką rankas paspausti. Aš naudojuosi progą. Be abejo. Gerai. Ožiaragiai, taip? Taip, ožiaragiai. O, čia taip, gal nebadaus. Ožiaragiai, gan netikėta, bet mes mėgstam pastovumą, aš esu ožiaragis, jeigu ką, tai mes mėgstam pastovumą, mes mėgstam tai, kad būtų visko pilna mūsų namuose. Tai pačios žvaigždės ir energijos, ir rytų filosofija, ir kultūra mums pasako, kad mes galime tikėtis šiais metais to, kad mums nieko nepritruks. Ir tai yra labai gerai, nes aplinka ir pasaulis nespindi pastovumu, o mes galim to tikėtis ir labai, labai džiaugiamės. Ir? Giedrė, ačiū. Toliau vandeniai. Gerai. Vandeniai. Iš apačios kažkur ten. O, tai klausyk. Vandeniai. Vat kas ten, kas klausia apie galimybės pakeisti karjerą, pobūdį darbą. Vandeniai tikrai gal drąsiau gali tą daryti. Jau jūsų laikas atėjo, kai jūs galite žengti tą žingsnį ir padaryti kažką svarbaus savo karjerai. New job, career. Prašau. Naujas laukas jūsų. Palankus metas. Palankus metas jo keisti kažką, tai vat, jeigu
jeigu rezonuoja, tai tikrai, jeigu svarstėt, prašom. Ir žuvytės paskutinis ženklas. Taip, paskutinis ženklas. Gerai. Žuvis. O, Žvaigždės. Mūsų žuvis. žiūrėkit, žuvis, tiesiog spindėkite kaip žvaigždės. Būkite, žvaigždės ir jums žvaigždės spindėsi. Taigi, jūsų laukia sėkmė visuose irgi reikaluose ir visuose srityse. Tai yra laimės metas. Galite drąsiai tą daryti. Viską, ką norite, tą ir darykite. Puiku? Taip. Viskas? Taip, mes greitai. Mes apsvarstėm jo. Taigi, man atrodo, nieko mums nebelieka, kad tik tai laukti pranašysčių įsipildymo. Žiūrovai, jeigu kas žiūrės, tai tikrai parašykite, paskui grįžkite ir pasakykite, ar jums išsipildė, ar norite daugiau, ar norite detaliau ir kaip jums sekasi. Ačiū, Ana, tau Ačiū labai. tau. Buvo tikrai labai įdomu. Aš tikiuosi ir kitiems patiko, buvo naudinga. Linkiu, ar ne, visiems geros dienos. Mes gal dar susimatysim. Taip. Taro klube tai tikrai. Užtikrintai. O visi norintys, rašykit Anai, Astra Sagė. Gal iš nuorodą paliksiu. Padarysim viską. Taip. Tai ačiū Jums, žiūrovai, ir iki pasimatymo. Iki sėkmingų metų. Viso.